Ir galiausiai šis servisiukas per 2 mėnesius sutvarkė mano kompiuterį, bet tam buvo pateisinama priežastis. Kai nunešiau kompiuterį, pradėjo tvarkyti ir prasidėjo karantinas, o reikėjo ir baterijos, ir ventiliatoriaus. Tai buvo sudėtinga jiems gauti, atsisiųsti iš kiniečių, nežinau iš kur siunčia. Tai žodžiu, dabar tik praeitą savaitę paskambino, kad viskas kompiuteris sutvarkytas. Varau pasimsiu, gedimai buvo labai basic, bet labai erzinantys. Reikėjo bateriją keisti, nes kažkaip silpnai kontaktavo, kažkas buvo šokį trumpą jungimą darydavo, plus kadangi jinai jau 4 metai tai visiškai išsikrovus, nebeveikia baterija, tai nauja baterija va reikėjo imti ir reikėjo keisti kai ir ventiliatorių, nes tas iš viso ten užė, nors jau buvo valytas nuo dulkių, bet nieks nepadėjo ten ašelio pakrypusi, reikėjo būtinai keisti ventiliatorių. Tai va, turėtų dirbti. Gerą dieną. Sveiki. Aš susiuką, sakė, sutvarkė. Štai tavo gražuolį. Kieno vardu? Aurimas. Tai bet dėko buvo, ne? Koksai buvo. Reikia grįžti pasimti dėkų. Aš net dabar neturėsiu kur įsidėti. Aš galvau su dėkų atidavė. Ne, mes imam visada be dėkų. Jo, jo. Tai gerai, aš čia 10 minučių bėgiai grįžti, tada paskui. Parko? Jo, parko. Lema, galvau su dėkų atidaviu. Bet atrodo ne, o jisai mano kuprinė be šansų įsikišti. Aš jį vos į lagaminą sukišu. Ten kai 17,3 solio. Plius jisai žaidybinis kompiuteris, tai ten Titanikas. Nu ką, einam Titaniko pasimti. Liuks. Grįžtam atgal, nes su tokiu svoriu čia aš nepavažinėsiu. Jis sveria 4,5 kg. Aš nežinau, ar su akumu, ar be. Gal net ir be akumo. Tai žodžiu, toksai bagažas ant šono 5 kg. Nėra pats didžiausias komfortas. Kažkaip čia pastaruoju metu dažnau, kai aš tą Jonavos gatvę lakstau. Per dažnai. Šituose senukuose 100 metų nebuvau, bet atvariau čia nais, nors pramonės būtų žymiai arčiau, bet pramonės dar ne viskas dirba. Tai geriau jau čia atvažiuoti ir garantuoti gauti tuos diržus. Kur čia dviratį rakint geriau? Blemba. Jei kas nors nupirks priekabą, tai nupirks ir mano dviratį. Čia bus gerai, po metrą ilgio, tai čia ilgų nereikia. Žinais tiesiog sukabinti skersinius su ragais, tai metras jau čia. Aivarai, aš pasiruošęs. Gal kam inkilų? Dviratį stovi. Nieks nenupirko. Nu, užsuksim dar į medieną, tu dar pastovėk. Nu va, po truputį atsigauna ir viešos vietos Kaune. O kaip jūs manat, turėtų čia būti turėklai ar ne, ar visgi tai palikti? Kiek žinau, jau 2 žmonės žuvo čia nais nukritę. Ir aš taip pat asmeniškai labai už. Žinoma, čia ta buvo tipo idėja iš kitų užsienio šalių, bet vienam straipsnį labai gerai buvo pasakyta ir jo, aš pats atsimenu, kad ypač Skandinavijai. Taip, ten daug kur yra be turėklų, bet esmė tame, kad ten yra didelis gylis ir ten vyksta laivyba. Tai tu ir įkritęs, tu neužsimuši, nes ten čionais, pavyzdžiui, iš karto akmenys. Tai čionais vienintelis tik bonusas yra žvejam, jiem čia patogu, bet žiūrint iš saugumo pusės,
Tai tu čia krisi, tiesi jėkmenis ir užsimuši iš karto. O Skandinavija apskritai daug kur padaryta. Visokie šniūrai, laiptukai, turėklai, kad tenais iš apačios nuo vandens galėtum užlipti, prisitraukti ir panašiai. Čia tokios infrastruktūros nėra. O sitas panės skrenda. Čia va krisdamas tiesi ir kali. Jėkmenis ir žolės, tai čia užsimušti vaikui ar vyresniam žmogui, tai nulis veikų. Tai tikiuosi aptvers. Nesuprasčiau, vyktų laivyba, dar kas nors būtų tikrai čia rimtesnė infrastruktūra, o dabar tik dėl dviračių tako ir dėl mados neužtverti, tai keistas sprendimas. Sportininko maisto truputį. Lengvas time-out. Viskas. Pertrauka baigta. Ėmė darbuotis toliau. Taip. Aivaro paklausė, koks jo ragų plotis. Rašo 115. Markoj. 115, tai matuosim. Taip, jeigu 115, tai reikia užmest na kiekvieno šono po 10 cemų, tai gaunasi 135. Tai va, čia nais mano žvėriukas, palyginus, tai dydis, manau, konkrečiai aiškus. Pagaliau, sutvarkytas. Nežinau dabar, kai baterija, gal bus kažkiek užprauta. Bystas. Jo, palyginimui tai geras. Skirtumas, grįšiu vėl prie senojo montavimo. Prie didžiojo. Bet šį kartą įsirašysiu Adobe Premiere ir mokysiuos su Premiere. O šitas liks toksai tik tais kelioninis variantas. Tai va, bėda ta, kad jau yra po 8. Ir aš dar drąsiai kažką pafilmuočiau, bet jau nebegaliu, nes nėra laiko, reikia montuoti video. Iš vakar dienos reikia anksčiau keltis, aš dabar keliuosiu apie 9 valandą ryto, bet man neužtenka, kad suspėt sugeneruoti idėją, ką sufilmuoti, kaip sufilmuoti, tą visą dalyką padaryti ir tada dar sumontuoti vakar dienos vlogą. Man neužtenka 12 valandų. Kartais būna tik paskutinė minutė sugalvoju, ką filmuosi. Tai va, kimbu į darbus, žvėris prikeltas ir geros vakaro. Iki.